Chebra, prieš šitos serijos pradžią noriu paprašyti, kad visi Audi vairuotojai ir Merso vairuotojai pasitrauktų nuo ekranų. Ne dėl to, kad bus jums neįdomu, o dėl to, kad galimai jums neatlaikys širdis, nes šiandien turim tikrą legendą. Kiekvienam socialiniam tinkle, kiekvienam publike, žodžiu, visur mirga marga šitas modelis. Ir kaip jūs sakėte, man netinka M4, man netinka M3, X5, taip, jūs visi laukite šito automobilį. Chebra, tirpstu dėl šitos mašinos jau apie 3 metus ir pagaliau aš už jo vairo. Deja dar ne mano, bet galimai gal ir mano. Chebra, sveiki visi ir šiandien turim BMW F90 M5 kompeticiją. Let me first of all explain the basic recipe for a BMW M5. It's a 4-door saloon with a boot at the back, space for 5 businessmen in the middle, and a monstrously powerful engine at the front. That's the main thing about an M5. It must be extremely fast. And this one, they say, is the fastest ever. Tai ką, draugai, kaip supratote, šiandien turim M5. Visi komentaruose rašot, netinka tau M3, netinka M4. X5 patiko jums, sakot, kad man tinka, galimai jo. Aš komfortiškai X5 jaučiaus, nieko negaliu pasakyti. Bet kai paėmiau M5, pravažiavau porą 10 km, supratau, kad čia yra mašina belenkat. Nežinau, kam tiek galios šitam automobiliai, nes ten biški gazą duodi, spidometras guldo. Aišku, šiandien turi modelį 2019 metų, competitioną, 460 kW, bet čia jau yra Stage 2, tai čia yra visiškai belenkat. Ant išmetimo, ant paipų, viskas kaip priklauso. Turime 2019 metų, čia yra prie Pace'as, faceliftas eina nuo 2020 metų, bet jinai jau sudėta visas pilnavertiškas faceliftas. Tai optika, bumperiai, viskas kaip priklauso faceliftui. Yra CS kapotas, kai kuriems jis nelabai patinka, pavyzdžiui, man asmeniškai jis labai gražiai čia dera, su, kaip matot, su ortakiais, su karbonu aptrauktas, turbūt, nežinau, ar čia karboninis kapotas, nesidomėjau, bet gražiai atrodo. Levelė, matas, žodžiu, tikra M. Bet važiuodamas su G30 ir su M5, suprastum, kur M5, kur yra dizelis, kur yra benzinas. Stabdžiai paprasti, ne keramika. Aišku, lietuviškams keliams keramika nelabai tinka, nes jie bijo žvyro, bijo druskų visokių. Tai geriau, aišku, špyžius, kaip sakant. X5 šikna buvo belenkas. Čia pasižiūrėkit, brutalu. Užtamsinti originaliai žibintai galiniai, difuzoriai, karbonas, viskas kaip priklauso. Iš tikrųjų, nieko negaliu pasakyti, man šitas automobilis belenkiek gražus. Uždėti gražus 21 ratai su tinkamam padangom, nes čia kiniečius kokius nors tikrai neuždėsi. Turi būti Michelinai, 4S, kaip visat, kad turėtų sukibimą, nes čia šitai mašinai belenkiek reikia sukibimo, nes jinai nevaldoma. Iš salono, ką aš galiu pasakyti, turbūt daug nepasakosiu, bet galim nueiti pasižiūrėti, kas yra salone. Jau į šitą mašiną įlipu gerai, vietos man tikrai pakankamai. Ką mes turim? Turime lopšius, beveik panašus kaip ir X5 buvo, tik tais čia ne individualus kažkoks, juodas, gražus, tvarkingas salonas. Karbonas, turime Alcantarą, čia yra modelis competitionas, bet nežinau, kodėl nėra karboninių stogų, nes čia dažniausiai eina karbonas ir jokių liukų nebūna, bet gal individualus užsakymas buvo kažkoks ir buvo užsakyta, kad būtų su liuku. Turime vairą, gražų, gan neblogą, yra taikinys, kaip sakoma, raudona juosta. Turime M2, M1 režimus, kaip ir
priklauso M. Turim navigaciją, touchscreenas, viskas kaip ir gerai. Klima graži, čia net gražiau atrodo negu faceliftuose. Faceliftuose čia yra toksai mažiukas šitas valdymas, čia jau kažkaip gražiai atrodo. M dėžę, turime išmetimo sklendės įjungti ir visus M režimus. Tai turbūt nieko čia nepasakosiu jums daug, nes nelabai čia yra įdomu. Reikia važiuoti, testuoti, padaryti launch kontrolą, padaryti burnoutą. Ar burnoutą nedaryti? Gal biškį? Ne, negalima. Burnoutą negalima daryti. Važiuojam, chebra, patestuosim ir pažiūrėsim, ką šitas aparatas gali. Važiuojam? Važiuojam. Apie Mersų sakė. Ką? Gal jau laikas padaryti launch kontrolą? Bandom. Bet aš bijau jos. Iš tikrųjų nenoriu pilno galingumo įjungti. Įjungsim M1. Nežinau, kaip pas jį suprogramuotas jisai, bet stipriai negazuosiu, nes bijau. Iš tikrųjų bijau šitos mašinos. Bet reikia pamėginti, ne? Reikia. Tai ką, jungiam dėžę į sportą. Bet man kas gąsdina, kad kaip įjungi M1, tai iš karto užsidega antipraslydimas. Nes, pavyzdžiui, M2, kai jungi, tai jau matau, kad tik tais galas. Nes, kiek žinau, Competitionas turi modą, kad išjungti priekį. Tai yra drift modas, kur gali su pilna galia tik tai su galu varomu. Bet mums šito šiandien nereikia, nes to mes nedarysim, tai jungiam tik tais 4 ir pabandom padaryti launch. Stipriai negazuosiu, tiesiog pabandysiu. Gerai? Gerai. Nu? Aš išlipsiu. Žinai, kaip filme boomeriai sakė, brat, не нужна тебе такая машина. Bet jinai kasis, 4 visai. Rankos dreba? Ne, chebra, ne. Ar reikia man tokią mašiną? Paliubom. Čia yra belenkas. Aš net negazavau normaliai, neužkėliau, apsukau kaip ten iki 3000. Aš tiesiog biškį stabdį prispaudžiau ir šoviau. Emocijos tai. Iš tikrųjų, čia ne kasdieninė mašina. Čia va, kaip aš jums sakiau praeitose serijose, išvažiuoji kokį sekmadienį ar šeštadienį, normaliai duodi ir pastatai
į garažą atgal ir įsitrauki kokį nors Golfą, ar Passatą, ar Priusą ir visą savaitę ramiai važinėjai, nes po savaitgalio pas tave va taip rankos drebės. Iš tikrųjų dabar suprantu, kodėl jas taip daužo, nes nu čia belenkas, nu jūs nesuprantat, nu ta prasme, gal emociškai iš mano emocijų suprantat, kad jinai galinga, bet jeigu jūs patys pravažiuotumėt ar šalia sėdėtumėt, tai suprastumėt, apie ką aš šneku. Tu matėjai, kaip jinai šauda, kaip jinai perginė bėgius, čia yra belenkas. Išmetimas čia belenka, vat paklausykit dar. Ką čia pamačiau? Muzika. Va tam X-e trūko, va to, ne? Jo. Trūko, labai trūko. Ką, gerai, važiuojam, dar prasivažiuosim. Gal kameristas pamėgins irgi pajausti tą, kaip yra gazuojama iš tikrųjų. Ir kameristas pajaus, kaip launčas veikia. Aišku, mes launčio net nejungiam, tiesiog biškį stabdį prispaudžiam ir gaz. Tai dar vieną padarysim, nekankinsim šito automobilio ir dar biškį patestuosim, pasižiūrėsim, prasivažiuosim, pasimėgausim, pakol turim tokį aparatą. Ką, važiuojam? Oi, va čia tai mašina. O, kur čia per Mercedesas pas mus čia stovi? Gal irgi filmuoja, ką? Gal norite padraguot? Galim. Pas jūs galų varomas ar 4 varomas? Galų. A, tai jūs galit burnautą daryti? Mes tai negalim, nes tai mūsų mašina. Nu, žinokit. Aš pradžioje serijos sakiau, kad Mersus patraukti nuo ekrano. Tai gal tu jam biškį parodė, kaip Mersas turi važiuoti. Gerai? Pasitraukti. Nu kaip jūs burnautas? Na, Mersai irgi važiuoja. Keistas kažkoks žmogeliukas, ne? Bet tie Merso vairuotojai visi tokie. Iš tikrųjų šitas dar geriau parodytų, bet mes to nedarysim. Ką, gerai, važiuojam, prasivažiuosim ir pažiūrėsim, kaip viskas atrodo iš vidaus ir parodysim kameristui, kaip jinai važiuoja. Gerai, minutėlį atitrauksim nuo vidaus. Gerą, turim klausimą. Reikia dažnai keisti MKS tepalą, o kokį rinktis tepalą. Aš renkuos Hato tepalą. Į visus savo automobilius, į savo darbinės mašinas pilu paprastą 10V40, 5V30, o į MKS pasiskaičiau, kad galima pilti Hato Premium klasės tepalą, tai Hato Atomica. Tai 5V40 pagal katalogą, iš karto eina su reabilitizantais, su keramikom. Žodžiu, aš jau pasirūpinau savo MK būsimai tepaliukų ir jūs pasirūpinkite savo automobiliu. Tai jeigu reikia kokių reabilitizantų, keramikų ar tepalo, tai drąsiai kreipkitės į hato.lt, į fizinės parduotuvės ar internetinės ir jeigu pasakysite, kad nuo Gurskio, gausite dar nuolat. O mes važiuojam toliau kankint F90. Čia yra tikras žaisliukas. Man trūko va to nuo X5, kad, pavyzdžiui, nu, nėra jisai labai stabilus toksai. Jisai posūkius virsta, na, čia yra, kai competitionas kietas, iš tikrųjų gan kietas. Jeigu nugarą jums skauda, tai per kietą šitą mašiną iš tikrųjų. Bet, žiūrėkit, kaip jinai vairuojasi. O, tik tai va, jokių virtimų, nieko. Kur pasukį, ten ir važiuoja. Gražu, man viskas patinka. Nežinau, Kebra, parašykite komentaruose, tinka man šitas automobilis ar ne. Nes po kol kas man šitą MK yra prioritetas, kaip sakant. Nu, nežinau, aš nevažinėjau su galingesnė mašina. Aš galvojau, kad su X5 to competition'o mėlyno važinėjom, ten mano pati galingiausia mašina buvo, kurią vairavau. Bet ne, nu, čia yra belenka. Jūs paklausykit, nokit. Yeah.
Bet čia kai gazuoji reikia 2 rankom, pavyzdžiui, laikyti. Geras, nieko reikia. Kameristas perkam ar ne? Man atrodo perkam. Perkam? Bum. Važiuojam į banką, įmam karačio paskolą ir įmam. Roma, po policijos pareigūnai. O kodėl mums mirksne? Jo. Klėti. O mes neturim dokumentų. Turbūt filmuoktis bus kontent. O, pas jos tokie patys automobiliai kaip ir pas mus. Gali filmuot? Aišku, kad filmuot. Turbūt tikrisim laivų. Pažiūrėk, parodyk. Labas dieną. Gražus automobiliai? Ačiū. Laimingai. Ačiū. Pažiūrėk, ir pas jas tokie grūdė automobiliai kaip pas mus. Tik gaila, kad ne M5. Pas mus tai galingesnė mašina. Ką dabar burnautų ir... Ratatatatatatata. Ir būtinai, chebra, nevairuokit išgėti. Nes būna ypač tokių automobilių. Aišku, turbūt, kai išgeri šitą automobilį, norisi pavairuoti, ne? Laikyk kamerą, ten yra. Laikaisi? Jo. Manęs nervą užspaudė. Stabdis, gazas. Viskas išjungiam šitas režimas. Gal jau užspaudžia galvą. Galenka. Ir kas geriau, Jeksis važiuoja ar šitą? Šitą. Aš žinau, aš iš tikrųjų net nežinau, ką sakyti, nes aš ant tiek turiu dabar tiek emocijų, kad, nu, čia belenkas. Aš jau nebegaliu, man viskas, man adrenalinas man tiek pakilęs, kad aš net negaliu šnekėti. Klausyk, turiu pasiūlymą. Gal kažkur važiuosim pavalgyti? O kas, valgyt nori? Nu, žinok, jau jaučiasi. Kaip tik esam Nemenčinį, galima atvažiuoti į Insygą. Gabaliukas nemaitina, tai Insygą maitina. Važiuojam, pavalgysim, biškai numesim šitą adrenaliną, kaip sakom. Pavalgysim ir važiuosim toliau. Važiuojam į Insygą. Nebūsi alka. Gebra, jeigu Nemenčinėj esat, tai visą laiką užsukit į Insygą ir tikrai paragausit skanių pykų. O mes ką, einam valgyt? Čia valgysim ar važiuojam kažkur? Galim kažkur nuvažiuoti? Nuvažiuojam. Tik pizzą laikyk kardaną. Žinai, kodėl gerai, vat, ne M4, ne M3, nes, pavyzdžiui, nėra va tokio komforto. Pavyzdžiui, ant M4 lifto jau nebus, ant M3 nebus. O čia yra tokia kaip ir kasdieninė mašina, ne? Ir sportinė mašina. Nes šiaip, kiek žinau, kad F90 skaitoma, kad yra sportkaras. Toks. Tai kad jinai visas, blėt, Porschus, blėt, Lambas, blėt, Ferraris, va taip. Nu, jėtau. Skaniai. Gebra, Insyga, pačios skaniausios, va. Skanaus, mums skanaus. Čia, Gebra, dabar pas mus pietų pertrauka, o jūs sustabdot videosą ir einat paspaudžiat laiką. Skanaus.
atrodo, sustojam, davai ką nors pašnekėsim. Aš net neturiu žodžių iš tikrųjų. Nu, atiek automobilis. Rūdos, kad. Dabar aš suprantu, kodėl visi tirpsta, kodėl vaikai, kai pamato šitą mašiną, pagazuok, filmuoja. Tai mes degalinę užvažiuojame į Baltic Petroleum, ateina vaikas, atsiprašau, galima jūsų automobilį nufotografuoti. Bet va dabar suprantu, kodėl, nes, nu, vokiečiai padarė tikrai krūtą automobilį. Tai mes dabar valgėm, tiesiog valgom, fotkinam, filmuojam. Tupai, va, sustojam pavalgyti, bet vis tiek telefonai rankose filmuoji, bandai kažką, nežinau. Belenka. Patogu, visiškai, sėdynės patogis, man jinai pats tas, nežinau. Turbūt jį man tokį, ne? Nu reikėtų. Davai, sustojam, pafilmuosim šitą. Jo. Apie ką čia šnekėt? Kokią Audi, Hebra, kokią Audi, kokią Mercedesą, nėra kitų mašinų, tik F90. Aš šiandien neužmygsiu, realiai. Gerai, važiuoju. Ką, turbūt reikia dar parodyti, kas po kapotu. O po kapotu slėpiasi 4.4 su dviem turbinom, toks pats lygiai variklis kaip ir X5M, kur turėjome. Nieko naujo, 460 kW, kadangi yra competitionas, ne competitionė, man atrodo, 441, kažkas tokio. Bet čia kai competitionas turi daugiau kW. Ką, daugiau apie variklį aš jums nieko nepapasakosiu, nes nekursiu pasakų, nes pats nežinau apie šitą variklį nieko. Žinau, kad tai yra kaprizingas, reikia prižiūrėti, keisti dažnai tepalus ir gal tada važiuos. Tai ką, turbūt apibendrinam šitą seriją, visai patiko, nieko negaliu pasakyti iš visų mano mašinų, kurių testavom, kurios matėte, šitas, nu, kaip sakoma, širdį. Kad jau, jeigu seniai mane sekat ir žinot, tai jau seniai svajojau apie F90. Bet dar nežinau. Yra vienas variantas, kuris mane sudomino ir manau, kad jau kitoj serijai pamatysite jau nebeskolintas mašinas, o jau man. Tai važiuosime galimai pirkti ir jums viską parodysim. Tai Hebra, iš jūsų po komentarą, parašykit komentaruose, ar tinka man F90, kaip jums iš vis F90 modelis ir gal galit dar parašyti komentaruose, kokį dar man patestuotą automobilį, gal bus geresnis už šitą, bet aš nemanau. Tai ką, Hebra, iš jūsų po laiką, po komentarą ir susitiksim kitoj serijai. Jeigu Hebra kažką domina, tai paliksiu čia skelbimą, galėsit apžiūrėti ir jeigu kažką domins, nupirkti. Savininkas žiūrėjo, mylėjo, tepalus kas 5000, čia maksimum kas keitė. Tai jeigu domina, kreipkite. O jeigu per mane, tai dar gal ir pigiau padarys. Gerai, padaryk dar gražių pasiomčikų ir važiuojam toliau. Ką, Hebra, pradedant šitą seriją, noriu iškart prieš šitos, bliać. 5 kadras. Važiuojam. Nu ką, Hebra, turim F90, kiekvienas maruotas, blėdis, haneriai, blėdis, stovėdamas, mata, kaifuoja, blėdis.